Vardan Dievo Tėvo ir Sūnaus ir Šventosios Dvasios, Viešpats su jumis. Broliai seserys, sveikinu su Viešpaties diena, 5. eilinis sekmadienis. Be galo nuostabus Dievo žodis paliudins apie 3 žmonės, kurie sutiko Dievą savo gyvenime. Įsiklausykime į skaitinius, nes šiandien Dievas ne tik tai sutinka žmonės, bet ir kviečia tapti jo mokiniais, apaštalais, pranašais ar tiesiog jo realybės, jo gerumo, jo meilės liudytojais. Pradėkime atsiverdami tikėjimui ir Dievo gailestingumui. Melskime atleidimo už mūsų klaidas ir nuodėmes, kad būtume verti dalyvauti išganimo slėpiniuose ir Viešpaties artume. Prisipažįstu visagaliam Dievui ir jums, broliai sesės, kad labai nusidėjau mintimis, žodžiais, darbais ir apsileidimais. Esu kaltas, esu labai kaltas. Todėl prašau švenčiausią mergelę Mariją, visus angelus ir šventuosius ir jūs, broliai seserys, melsti už mane Viešpatį Dievą. Te pasigaili mūsų visagalis Dievas ir atleidęs kaltes te nuveda mus į amžinąjį gyvenimą. Garbės ir džiaugsmo himnu šlovinkime Dievą.
melskimės. Viešpatie tėviškai globok ir nuolatinę pagalbą stiprink savo vaikų šeimą, kuri remiasi vien dangaus malonės viltimi. Prašome per mūsų viešpatį Jėzų Kristų tavo sūnų, kuris būdamas Dievas su tavimi ir šventąja dvasia gyvena ir viešpatauja per amžius. Sėskimės klausytis Dievo žodžio. Štai aš, siųsk mane. Skaitinys iš pranašo Izaijo knygos. Karaliaus Uzijo mirties metais regėjau viešpatį, sėdinti aukštame ir didingame soste. Šventikla buvo kupina jo apdaro. Aplinkui stovėjo jam tarnauti pasiruošę serafai. Šventas, šventas, šventas yra galybių viešpats. Visa žemė pilna jo šlovės. Šaukė jie nepaliaudami vienas kitam. Nuo tų jų šauksmo drebėjo durų staktos ir šventikla prisipildė dūmų. O aš tariau sau, vargas man, nes esu žuvęs, aš žmogus, kurio lūpos suteptos, gyvenu tautoje, kurios lūpos suteptos, o savo akimis regiu karalių, galybių viešpatį. Tuomet vienas iš serafų parskrido prie manęs, laikydamas rankoje žėruojančią žariją, kurią buvo paėmęs žnyplėmis nuo aukuro. Ja palietė mano burną. Štai, tarė jis, žarija palietė tavo lūpas, tavo kaltė yra panaikinta ir tavo nuodėmė nuvalyta. Tada išgirdau viešpaties balsą. Ką man siųsti? Kasgi bus mūsų pasiuntinys? O aš atsiliepiau, štai aš, siųsk mane. Tai Dievo žodis. Dėkojame Dievui.
Skaitinys iš Šventojo apaštalo Pauliaus pirmojo laiško Korintiečiams. Broliai ir seserys, aš aiškinu jums Evangeliją, kurią esu jums paskelbęs, kurią priėmėte, kurioje stovite ir kurią būsite išgelbėti, jeigu jos laikotės taip, kaip esu jums paskelbęs, antraip būtumėte veltui įtikėję. Pirmiausia, aš jums perdaviau, ką esu gavęs, būtent Kristaus numirė už mūsų nuodėmes, kaip skelbė raštai. Jis buvo palaidotas ir buvo prikeltas 3 dieną, kaip skelbė raštai. Jis pasirodė Kefui, paskui 12. Vėliau jis pasirodė iš karto daugiau nei 500 brolių ir seserų, kurių daugumas tebegyvena iki šioliai, o kai kurie yra užmigę. Po to jis pasirodė Jokūbui, paskui visiems apaštalams. O visų paskiausiai, lyg nelaiku gimusiam, jis pasirodė ir man. Juk aš esu mažiausias iš apaštalų, nevertas vadintis apaštalu, nes esu persekiojęs Dievo bažnyčią. Bet Dievo malonė esu, kas esu, ir jo man suteiktoji malonė neliko bergždžia. Aš daugiau už juos visus esu įdėjęs triūso, žinoma, ne aš, o su manimi esanti Dievo malonė. Taigi, ar aš, ar jie, taip mes skelbėme ir taip jūs įtikėjote. Tai Dievo žodis. Dėkojame Dievui. Viešpats su jumis. Iš Šventosios Evangelijos pagal Luką. Anuo metu, kai minios veržėsi prie Jėzaus klausytis Dievo žodžio, jis stovėjo prie Genezareto ežero ir pamatė 2 valtis, sustojusias prie ežero kranto. Žvejai buvo išlipę iš jų ir plovė tinklus. Įlipęs į vieną valtį, kuri buvo Simono, jis paprašė jį truputį atsirti nuo kranto ir atsisėdęs mokė mines iš valties. Baigęs kalbėti, jis tarė Simonui: irkis į gilumą ir išmesk tinklus valksmui. Simonas jam atsakė: mokytojau, mes kiaurą naktį vargę nieko nesugavome, bet dėl tavo žodžių užmesiu tinklus. Tai padarę, jie užgriebė didelę daugybę žuvų, kad net tinklai pradėjo trukinėti. Jie pamojo savo bendrininkams, buvusiems kitoje valtyje, atplaukti į pagalbą. Tiems atplaukus jie pripildė žuvų abi valtis, kad jos ko neskendo. Tai matydamas, Simonas Petras puolė Jėzui į kojas, sakydamas:
pasitrauk nuo manęs, viešpatie, nes aš nusidėjėlis. Mat jį ir visus jo draugus suėmė išgąstis dėl to valksmo žuvų, kurias jie buvo sugavę. Taip pat Zabedėjaus sūnus Jokūbą ir Joną, kurie buvo Petro bendrai. O Jėzus tarė Simonui: nebijok, nuo šiol jau žmonės žvejosi. Išvilkę į krantą valtis, jie viską paliko ir nuėjo paskui jį. Girdėjome viešpaties žodį. Evangelijos žodžiai ten naikina mūsų klaidas. Galima atsisėsti. Broliai, seserys, šiandien girdime vieną iš nuostabiausių skaitinių, kuris patinka ne tik tai kunigams, bet turbūt ir kiekvienam tikinčiajam, kada pranašas Izaijas dalinasi apie savo regėjimą, viziją Jeruzalės šventykloje. Įdomus faktas, kad skaitinys prasideda primenant apie karalių Uziją, kuris Jeruzalėje viešpatavo 52 metus, nuo 784 iki 732 metų prieš Kristų. Jis buvo iš Dovydo linijos, karalystė jau buvo suskilusi. Istorikai jį vadina gerų karaliumi. Jis rūpinosi šventyklą, jis darė daug gero dėl savo tautos, tačiau tuo pačiu pabrėžė, kad jis buvo ir blogas karalius, nes pats buvo irgi nusigręžęs nuo Dievo. Todėl pranašas Izaijas, regėdamas Dievą, kurį jis aprašo kaip jo didybę, tik tai neaprašo, kaip jis atrodė, bet aprašo apie jo apsiaustą, apie angelus, serafinus, cherubinus ir kitus šlovinančius jo vardą ir giedančius giesmę, kurią mes kiekvienose mišiose giedame. Šventas, šventas, šventas viešpats galybių Dievas. Ta jausmą, būnant Dievo akivaizdoje, kada jis pasijuto, kad jis nešvarus. Sako, mano lūpos suteptos ir mano tautos lūpos suteptos. Aš negaliu būti Dievo akivaizdoje, matyti Dievą. Ir angelas paima žariją, priliečia jam prie lūpų ir sako, dabar tu esi švarus. Taigi Dievas daro vienu mostu. Tavo pati sunkiausia nuodėmė bus baltesnė už vasario sniegą. Tačiau be galo svarbus mums yra atsivertimas. Nes kada aš atsiverčiu, aš ištariu Dievui taip. Pati nuostabiausia psalmė, angelų akise giedu viešpatyje tau giesmę, kvietė kartoti mus kelis kartus ir šioje gražioje šventovėje taip pat pajusti jo artumą, jo buvimą, jo realybę ir suprasti, kad mes nei vienas negalime likti nuo šaly. Apaštalas Paulius, kuris kiti du liudytojai apie Dievo realybę, jie atskleidžia Jėzaus asmenyje, žmoguje, Jėzuje, pamatę Dievo realų buvimą. Apaštalas Paulius pirmiausiai nukelia toliau ir jis jau kalba apie įvykius po Kristaus prisikėlimo, kaip Jėzus buvo pasirodęs moterims, paskui keliems šimtam vyrų, paskui apaštalams ir paskui tarsi nelaiku gimusiam jam. Jis supranta, kad jis buvo krikščionių persekiotojas. Bet kaip įdomiai Dievas veikia. Tas, kuris žudė krikščionis, be galo uoliai, patyręs susitikimą su Jėzumi, tapo nuostabiausio apaštalu. Dievas mato mumise gebėjimą. Kartais blogas žmogus turi kažkokių savybių, ko neturi kitas. Ir jis tiesiog apgrėžė 180 laipsnių apaštalą, Saulių padarė Pauliumi ir jis išskleidė Evangelijos šviesą aplink visą Viduržemio jūrą. Tuo metu tai buvo nelengva, jo misijinės kelionės tęsėsi kelis kartus, nuvykti į svetimą kraštą, kalbėti apie Dievą, kurie jau turėjo savotišką supratimą, kiekviena tauta turėjo kažkokį Dievo garbinimo kultą. Jis buvo ir sumuštas, ir primuštas, ir visokių dalykų paragavęs, bet jis atliko. Dievas matė tą uolumą ir padarė jį švarų ir pasiuntė eiti. Žinoma, Petras, pamatęs tą valksmą žuvų,
kur negalėjo sutalpinti į 2 valtis, o jie visą naktį žvejojo, nieko nepagavo, stebukle pamatė Dievo apsireiškimą ir liepė Jėzui pasitraukti taip pat. Aš nesu vertas. Aš manau, kiekvienas iš mūsų atėję į kažkokią be galo švarę vietą, įsivaizduokite, jeigu jūs ateinat darbiniais drabužiais, kartais mes visada gražiai pasipuošę, bet įeitumėte į Krikštalo švarumo vietą, jums būtų kažkaip nepatogu, atrodytų, kad kažkas ne taip, reikia priimti dušą, reikia pasiruošti, pasikvėpinti, apsirengti gražiausiais, švariausiais drabužiais, einant į svečius, sustinkant su žmonėm ir panašiai, mes tą darome. Tačiau Dievo akyse jis visus padaro šventais. Ir šiandien priimdami šventąją komuniją mes dar sakysime, aš nesu vertas Viešpatie, kad tu ateitum į mano širdį, bet tik tark žodį ir mano siela pasveiks. Ir kas įdomu, aš sakyčiau gal svarbiausia, kad Jėzus pradeda savo misiją apie Kalėdas, primena tik tai kalėdinės gėlės, šiemet jos įstabiai ilgai laikosi, šios didžiosios gėlės prie altoriaus nuo gruodžio 8. Mes jas nupirkome Marijos nekalto prasidėjimo šventei. Jėzus pradeda savo misiją prie Genezareto ežero, pasirinkdamas mokinius, kalbdamas Dievo žodį, nešdamas tą gerą žinią žmonėm, kurie buvo išalkę, ištroškę. Šiandien mes visko perpildyti. Galilėja buvo žydai susimaišę su pagonėmis, tai buvo nešvarus kraštas. Būtent ten jis pradeda misiją savo. Ir dar daugiau, Genezareto ežeras yra virš 200 metrų žemiau jūros lygio. Dar daugiau, jis pradeda iš pačios turbūt žemiausios vietos, vandens paviršiaus žemiausioje vietoje ant ežero skelbti savo žodį minioms ir pasišaukia pirmosius mokinius. Jam nieko nėra svarbaus, svarbus žmogaus širdis, ji turi būti atvira. Šiandien tarsi pašaukimų sekmadienis, Serafinai šlovina Dievo didybę, jo akivaizdoje. Daugelis iš mūsų šiandien dega žvakutės. Mes šiandien prisimenam, kaip visada, 20-30 mirusiųjų. Bočius iš Telšių gimimo Leonas Malukas, kuris šioje bažnyčioje daug kartų išpažino tikėjimą Dievu, jau regi jį. Mes dar tikime, jis jau regi. Taip pat Janina Šveitarienė, kurios pelinus čia turime, taip pat jau regi Viešpatį, ne per seniausiai iškeliavo pas jį po sunkios ligos. Ir daugybė kitų jūsų artimųjų, mūsų artimųjų, mirusiųjų mes prisimename visada, kiekvienose mišiose jų daug ir savo širdyje kiekvieną kartą savo artimus. Visada meldžiamės už parapiečius, už parapijos geradarius, kurie jau gyvena regėjimu, o mes dar tikėjimu. Ir šiandien švenčiant šį sekmadienį iškyla vienas labai svarbus dalykas, kad mes negalime likti nuošaly. Jeremijas, kada išgirsta Dievo kvietimą, ką man pasiųsti, pranašauti. Jis ištarė, tai siųsk mane, štai aš. Apaštalas Paulius taip pat atsiverčia ir eina, skelbia Dievo karalystę, liudija pagonims aplink Viduržemio jūrą. Apaštalas Petras mėgina pabėgti nuo misijos, tačiau tampa Kristaus vietininkų bažnyčioje, pirmoji popiežium. Ir kas įdomu, vakar Facebook'e pamačiau, nežinau, ar tai tikra, ar tai kaip dabar dirbtinis intelektas padaro visokių nesąmonių, Švento Petro bazilikoje Romoje. Jauna mergina šoka ant altoriaus, turbūt buvo įėjusi kaip turistė, šoka ant altoriaus, išvarto žvakes, numeta altoriaus apdangalą ir taip nori išniekinti altorių. Kažkada mano sūnėnas baigęs universitetą, su draugais išvyko keliauti į Europą. Jie suprato, kad paskui lauks ilgas ir sunkus darbas ir nelabai bus kada važiuoti į Europą, pažiūrėti, keliauti 2 savaitės. Aplankė Šveicariją, Angliją, Prancūziją, bet kada aplankė Švento Petro baziliką, jis pasakė, nuostabesnio kūrinio nesu matęs ir nematysiu gyvenime. Taigi kažkam tai buvo
tikėjimo paliudijimas, ten Švento Petro palaikai, to pačio apaštalo, kuris nelaikė save vertu. Nekaltinu aš tos merginos, kuri kažkodėl tai nori išniekinti. Tai žmonių tikėjimas pastatė tą nuostabią katedrą, statė ją ilgai, daugybę metų, aukojo kažkas didelius pinigus, savo laiką, savo talentą. Garsiausi menininkai, Mikelandželas ir kiti. Aišku, vargšė jauna mergina, ar ten kažkas jai padėjo dar, yra, kodėl jai rūpi išniekinti. Todėl, kad jinai gal išplautos smegenys ir pasirenka ne tą, ką reiktų pasirinkti gyvenime. O šiandien mes, švęsdami šį sekmadienį, esame kviečiami pasirinkti Viešpatį. Išpažinsime jo šventąjį vardą savo tikėjimo išpažinime. Mes neturime taip pat to šventumo, apie kurį visi liudija šiandienos 3 liudytojai sutikę Dievą. Mes kiekvienas silpnas, klystantis. Bet šiuo metu nuo sausio 25, turbūt iki vasario 21, 6 planetos įsirikiavę į vieną liniją. Giedrą naktį mes matome skaisčiai jas šviečiančias. Jų šviesa, kaip ir Žemė, yra seniai užgesusi, pati iš savęs nebedega, kažkas ten viduje dar kunkuliuoja. Mes esame dalis tų žvaigždžių, atskilusių, atkritusių, tapusių planetomis. Šiandien patys iš savęs nešviečiame. Bet Jupiteris ir Venera, ypač ryškiai vakarais, vakarinėje dangaus skliaute, tarsi ryškiausios žvaigždės šviečia. Jos nešviečia iš savęs, jos atspindi saulės šviesą. Taigi, broliai seserys, mūsų misija šiandien taip pat yra nedidelė. Mums nereikia griebti į rankas kažkokių brošiūrų, belsis į duris ir sakyti, ar jūs žinote apie gerąją naujieną, apie mylintį Dievą. Mums daugiau svarbu liudyti savo kilnių gyvenimų, savo sėkmę, savo santarvę šeimose, savo tikėjimo išpažinime, savo gailestingume, mokėjime atleisti, pasirinkime tiesos, taikos ir visų dalykų, kad tas Jėzus mus mokė. Sutikau ne vieną žmogų, kuris sakė, Dievo aš tikiu, bet to žydų netikiu. Jėzus iš tiesų yra istorinė asmenybė, tikras žmogus, gyvenęs ir užfiksuotas istorijos. Tačiau mes, krikščionys, žinome, kad jį esant tikrą žmogų ir tikrą Dievą. Ir mums perduoda tą dalelę, dėl to jis ir gimė, dėl to ir buvo atsiųstas, kad primintų mums, kas mes esame. Atsiliepkime į Viešpaties kvietimą. Amen. Dabar, broliai seserys, kviečiu atsistoti ir visi išpažinkime tikėjimą. Tikiu į vieną Dievą, visagalį Tėvą, dangaus ir žemės, regimosios ir neregimosios visatos kūrėją. Tikiu į vieną Viešpatį Jėzų Kristų, vienatinį Dievo Sūnų, prieš visus amžius gimusį iš Tėvo. Dievą iš Dievo, šviesą iš šviesos, tikrą Dievą iš tikro Dievo, gimusį bet nesukurtą, esantį vienos prigimties su Tėvu. Per jį visa yra padaryta. Jis dėl mūsų žmonių, dėl mūsų išganimo nužengė iš dangaus. Šventosios dvasios veikimu priėmė kūną iš mergelės Marijos ir tapo žmogumi. Valdant Poncijui Pilotui, jis dėl mūsų buvo prikaltas prie kryžiaus, nukankintas ir palaidotas. Kaip šventajame rašte išpranašauta, 3 dieną prisikėlė iš numirusių. Įžengė į dangų ir sėdi Dievo Tėvo dešinėje. Jis vėl garbingai ateis gyvųjų ir mirusiųjų teisti ir viešpataus per amžius. Tikiu į šventąją dvasią, Viešpatį gaivintoją, kylančią iš Tėvo ir Sūnaus, su Tėvu ir Sūnumi garbinama ir šlovinama, kalbėjusią per pranašus.
tikiu vieną, šventą, visuotinę apaštalinę bažnyčią, pripažįstu vieną krikštą nuodėmėms atleisti, laukiu mirusiųjų prisikėlimo ir būsimojo amžinojo gyvenimo. Broliai ir seserys, draugė su serafinais garbinkime visų švenčiausiai Dievą, kurio garbės pilna yra ši šventovė, visa žemė, ir nuolankiai pateikime jam savo prašymus. Į bendrą maldą atsiliepdami. Prašome tave, Viešpatie. Melskime už nesuskaičiuojamą daugybę atpirktųjų. Tegu Petro tinklas surenka juos į Kristaus bažnyčią. Prašome tave, Viešpatie. Tegu Viešpats pasiunčia irtis į gilumą daug žmonių žvejų. Te palaiko jis naktį vargstančius apaštalus. Prašome tave, Viešpatie. Paveskime Dievui šio pasaulio valdančiuosius ir galinguosius. Te nusilenkia jie visų švenčiausiajam Viešpačiui ir te nekliudo skelbti jo karalystę. Prašome tave, Viešpatie. Tegu Viešpats atsiunčia pagalbą savo vargšams, sugrąžina sveikatą ligonėms, saugo keleivius, kuriems gresia pavojai, te sustiprina kiekvieną sielvartaujantį žmogų. Prašome tave, Viešpatie. Melskime už mirusius. Aleksandrą Likandierienę, 30 metų. Tomą Vytautą Šadauską, 1 metai. Ir jo tėvelius, sesutę ir broliuką. Vytautą Bulotą. Janiną Šveiterienę. Leoną Maluką, 5 metai. Julijaną ir Povilą Petkevičius. Algirdą ir Konstanciją Razmus. Dominiką Razmus. Marių Stasiulį. Povilą Venskevičių. Zofiją Venskevičienę. Jurgą Švabaitę Ivanauskienę. Donatą Balaišą. Praną Daukšį. Aušrą Diedonienę, 2 metai. Kęstutį Varatiejų. Julijaną Zinaidą Gumuliauskienę. Jonathan Lukas. Stasę Dovydėnienę. Zitą Sokaitę, gimtadienio proga. Ir už visus mūsų mirusiuosius. Tesidžiaugia jie savo tikėjimo iš numirusių prisikėlusių Kristumi vaisiais. Prašome tave, Viešpatie. Dievo palaimos ir sveikatos meldžiame Rūtai Didžbalytei, Vaidai Petkevičieniai, Onai Broniai Daukšieniai. Prašome tave, Viešpatie. Ir tegu mums suteiktoji malonė nelieka bergždžia, bet te brandina ištikimybę Evangelijai. Prašome tave, Viešpatie. Ištiesk ranką Viešpatie savo tautai, maldaujančiai gailestingumo, padėk jai laikinajame gyvenime ir atvesk į amžinai džiaugsmą, to prašome per Kristų mūsų Viešpatį. Aukos ir dėkojimo liturgiją galime sėdėti, kaip visada dėkojame už jūsų aukas bažnyčios išlaikymui, o ypač šiais šaltais mėnesiais, kai reikia ją šildyti. Nesakysiu, kiek tai kainuoja, bet būkime dosnus. Ačiū Jums.
vaisius taps rūpės kalno, bet tai baramčius. Melskimės, broliai ir seserys, kad visagalis Dievas maloniai priimtų mūsų nuoširdžias maldas, mūsų gražias giesmes šią mano ir jūsų auką. Viešpats iš mūsų rankų šią auką tegul įteikia jam garbę ir šlovę, o mums ir visai bažnyčiai dvasinę naudą. Viešpatie Dieve, trapiai mūsų būčiai palaikyti, sukūręs valgį ir gėrimą, šioje aukoje paversk juos sakramentu vedančiu į amžinąją laimę, prašome per Kristų mūsų viešpatį. Viešpats su jumis. Aukštyn širdis. Dėkokime viešpačiui Dievui. Tikrai verta ir teisinga, reikalinga ir išganinga visur ir visada tau dėkoti, šventasis viešpatie visagali tėve amžinasis Dieve. Aukščiausia garbė tau priklauso, kad dieviška galia mus mirtingosius gelbi. Kaip per senąjį žmogų mes patekome į mirties vergyją, taip iš jos tu vaduoji mus per naują žmogų, mūsų viešpatį Jėzų Kristų. Per jį dangaus angelai išlovina tavo didybę ir džiaugiasi tavo akivaizdoj amžiną laimę. Leisk ir mums meldžiame prie jų prisidėti, drauge su jais džiaugsmingai giedoti. Tikrai tu viešpatie šventas, tu šventumo šaltinis, todėl tave prašome šventosios dvasios galia, palaimink ir pašventink šias paaukotas atnašas, kad jos mums taptų mūsų viešpaties Jėzaus Kristaus kūnu ir krauju. Kai savo norų turėjo būti kančiai išduotas, jis paėmė duoną, dėkodamas ją laužė ir davė savo mokiniams tardamas. Imkite ir valgykite jos visi,
nes tai yra mano kūnas, kuris už jūs atiduodamas. Lygiai taip po vakarienės jis paėmęs ir taurę vyno, vėl dėkodamas davė mokiniams tardamas: Imkite ir gerkite iš jos visi, nes tai yra taurė naujosios ir amžinosios sandoros mano kraujo, kuris už jūs ir visus išliejamas nuodėmėms atleisti. Tai darykite mano atminimui. Tai yra mūsų tikėjimo paslaptis. Minėdami jo mirtį ir prisikėlimą, mes tau viešpatie aukojame gyvenimo duoną ir išganimo taurę. Dėkojame tau, kad mus kiekvieną pašauki tarnauti tavo akivaizdoje. Karštai maldaujame, kad mus šios Kristaus aukos dalyvius šventoji dvasia sutelktų vienybėn. Atmink viešpatie savo bažnyčią plačiajame pasaulyje, ugdyk joje tobulą meilę, globok mūsų popiežių Pranciškų, Čikagos kardinolą Blažiejų, jo pagalbininkus vyskupus, Lietuvos vyskupus, visą kunigiją, vienuoliją ir visą atpirktąją žmoniją. Atmink mirusius mūsų tikėjimo brolius ir seseris, kurie užmigo su viltimi prisikelti, ypatingai mūsų artimuosius, bažnyčios geradarius, parapiečius, visus tuos, kurie šiandien prisimename, ir visiems, kurie tavo malonėje baigė šios žemės kelionę, leisk jiems išvysti tavo šviesų į veidą. Pasigailėk, meldžiame mūsų visų ir leisk mums draugę su šventąja Dievo gimdytoja mergele Marija, su šventuoju Juozapu jo sužadėtiniu, su palaimintaisiais apaštalais, su visais šventaisiais turėti dalį amžinajame gyvenime ir garbinti tave bei šlovinti per tavo sūnų Jėzų Kristų. Per jį su juo ir jame tau visagali Dieve Tėve, su šventąja dvasia, visa garbė ir šlovė per amžius. Dabar visi atsistokime ir sujunkime savo širdis ir gyvenimus Dievo vaikų maldoje, ją iškilmingai sugėdodami. Oh
Gelbėk mus viešpatie nuo visokio blogio, suteik ramybę mūsų laikams, gailestingai padėk, kad mes iš nuodėmių išvaduoti ir nuo neramumo apsaugoti, su palaiminga viltimi lauktume mūsų išganytojo Jėzaus Kristaus atėjimo. Nes tavo valdžia ir galybė ir garbė Viešpatie Jėzau Kristau, tu savo apaštalams esi pasakęs, aš palieku jums ramybę, duodu jums savo ramybę, žiūrėk, tad ne mūsų nuodėmių ir klaidų, bet savo bažnyčios tikėjimo ir suteik mums tą žadėtą ramybę ir vienybę, tu gyveni ir viešpatauji per amžius. Amen. Viešpaties ramybė visada telydi jūs. Palinkėkime vieni kitiems Kristaus ramybės. Štai tas Dievo avinėlis, kuris naikina pasaulio nuodėmes, esame laimingi, kad esame pakviesti jo puotą ir jo gyvenimą. Viešpatie, nesu vertas, kad ateitum į mano širdį, bet tik tark žodį ir mano siela pasveiks. Kristaus kūnas tesaugo mus amžinajam gyvenimui. Tegul visi Dievui dėkoja, kad jis maloningas, kad jis stebuklingas žmonijai. Kviečiu komunijos.